Sninga, taip dieviškai sninga. Baltas skraistė užkloja laukus. Ramuma tyliai vaikšto po kiemą, švelniai glostų trobas ir medžius. Gulas naigis ant kadago žalio, ir jis pasipuošia baltai, ryša eglį baltutės skarelę, ir stogus padavina baltai. Tas baltumas laukų, šitas grožis, lengvas kraistė rūpės užklos, kai vakaras dieną gesina, pasiilgsiu aš tos baltumos. Sninga, taip dieviškai sninga, o aš stoviu, tegul ir manegi užklos. Baltas sniegas lelijomis sminga ir ištirpsta mano delnuos.